Chronometrijos skaičiavimo 2024 metų Birželio 9 dieną nuo taip vadinamojo Jėzaus Kristaus gimimo pareiškiu. Aš vyras nuo savo vardu Vidmantas, Juozo sūnus iš Navickų giminės. Nedalyvavau, nedalyvauju ir nedalyvausiu jokiuose rinkimuose šiais metais. Nesuteikiu jokių įgaliojimų niekam naudoti mano balsą, taip realizuodamas Lietuvos Respublikos Konstitucijos 4 straipsnio reglamentuojama aukščiausią suverenę galią tauta vykdo tiesiogiai ar per savo išrinktus atstovus. Pareiškiu. Aš nieko nerinkau ir pasilieku veto teisę savo. Ir vykdysiu, realizuosiu savo teisės tiesiogiai be jokių tarpininkų.